Viskas atlieku instituto. Tai lėksim, susipažinsim, sudarim. Čia jis dirba, aprodys sodą. O, Lietuvos agrarinių, agrarinių ir miškų tvarkoj. Tai va, iš tikrųjų nežinau, ką jūs norėsit sužinoti. Tai va, o ką jums sakė? Man nieko nepasakė. Sako, kad važiuos mūsų, man tai paskambina iš Interrego sekretoriato, iš Vilniaus. Aha. Ir sako, iš Briuselio kažkokio tai tenai yra, nežinau, net nesakyti organizacija. Ja. Yeah. Kurie peržiūrinėja tas visus projektus ir platina kažką tai tokio. Ir norėtų susitikti. Blevo, sakau, kukliai pasakė. Nu tai sako, gal sako kokį reportažą padarys. Aš sakau, ką dabar daryt? Nes, nu, jeigu žinai... Ne sezonas. Pas mus tai obaliukai, žinai, vien dar kažkas, tai viską. Jo, ten, jo, logiška. Šodą, darželį ten tie papagaldinėti, padidelinti, dar viskas. O dabar nieko nėra, ką parodėt? Tai va, čia bėda. Tai koks čia ryšys yra su būtent su šita... Čia tas Europos Sąjungos projektas vadinasi Ding Dong, tipo skambutis žmonėms, kad vėl grįžti į gamtą, darniau gyvent, darniau tuos verslus vystyti, nu, tai va, parodyti žmonėms, kaip tai galima daryti, kaip kiti daro. Ir... Tai čia yra susijęs su žaliaja ta ekonomika. Jo, žalioja ekonomika ir... Viskas pašnekėjom, kadangi turėjau nemažai nufilmuoti Instagramui, tai natūraliai su šitą kamerą mažiau pafilmavau. Bet buvo įdomu, pašnekėjom apie genus, kaip mutuoja tie, kaip išveisiamos naujas veislės. Tik va, sako, gaila, kad rudenį atvariai, tiksliau rudens pabaigoj, nes ankstyvo rudenį tai dar galima visas obelis apžiūrėti ir paskanauti obolių, o vasarą tai šiaip visa daržininkystė veši. Nu, sakau, taip Europos Sąjunga čia nusprendė. Ir taip, Nervina, čia tokia įdomi informacija su tais žolynais panašiai iš to instituto, bet kaip pateikti įdomi informacija, nu, sunku, ypač dar tokiu niuriu oru. Gaila, bet man tai asmeniškai buvo įdomu, kaip tenais su genais jie ten kaip molekuliuoja, kaip augina naujus porušius. Įdomu. Bet žinau, kas tikrai jums įdomu yra, tai skambinam. Gerą dieną, Vytautai. Aurimas Valjevičius trukdo dėl rekordo. Kokia? Mes su jumis bendravome dėl plaukimo baidarę. Ilgiausią rekordą ir aš jūsų klausiu, kada būtų galima pas jūs atvykti, privežti visus duomenis. Sakė susiskambinti. Ar būtų galima rytoj antrą valandą pas jūs atvykti? Galima. Tvarkoj. Tvarkoj. Vis tiek dar skambinkit, kad nebūtų kokia nors permaina. Mhm. Tvarkoj. Gerai, tada antrą valandą rytoj. Gerai, iki. Gerai, viso. Ramus žmogelis. Gerai, rytoj antrą valandą. Vešim. Popieriukus. Žodžiu. Fiksuos rekordą, dar šiandien turiu darbelio, reikia visus savo vlogus perskelti į hardą. Užtruks. Stiek apie kokį 150-170 GB medžiagos. Čia kalbant jau apie sumontuotus vlogus, nes jeigu žalią medžiagą reikėtų duoti, tai būtų koksai... terabaitas? Nežinau. Net nežinau, kiek filmavau per Dunojų. Taip. Ką reikia nuveikti ir kaip reikia tiek būti crazy, kad atitektų toks titulas? Liuks, viskas, aš dabar iš karto atsiunčiu. Tvarkoj. Iki. Tvarkoj, viso. Kol šnekėjau, norėjau padaryti timelapsą, bet
Kažkaip man dar neišeina tam lapsui sukoreguoti DaVinci. Dar daug reikia mokytis, tai dabar daug tam lapsų nepadarysiu. Žiūrėjau, kaip kokius geriausius settingsus rendinimui daryti. Nu, žodžiu. Dabar vėl prasidėjo, grįžau į tą etapą, kai, tarsi, aš jau buvau ant tiek iškalęs gerai Sony Vegasą, kai aš galėdavau vlogą per kem minučių sumontuoti ir jau paleisti rendinti per valandą. Nu, valandą 30, 2 valandas priklausant kiek sudėtingas. Bet čia man optimalumas buvo 1 valanda, greitai vlogą sueina, muzika, ten takelį, kadrą, susikarpau, vum, rendino, tiesiai į YouTube'ą. Plaukiu, važiuoju, darau toliau kažką. Dabar aš vėl grįžau į tą etapą, kai prasideda keiksmažodžiai ten. Tokie dalykai. Kas čia, kodėl, kaip, kas? YouTube'as palyšona, ten mokina mane, nu žodžiu. Būtų šiaip iš dalies turbūt idealiausia, kad kas nors kas mokėtų DaVinci. Šiaip nelabai, dar daug kas moka DaVinci. Porai kelias dienas su juo padirbti, su savo vlogais ir tiesiog jis man turbūt greičiau viską išaiškintų, spausk tas, daryk taip ir negu peržiūrė 10 tutorialų, kuris skirtingai irgi iš dalies parodo tą visą procesą ir ilgiau užtrunka. Nu, bet turbūt reikės taip išmokti. Taip pat daug kas klausė jūsų. Pastiprinu, ar filmuoja, nes mano kranas neatsilenkė. Daug kas klausė, ar kodėl aš pasirinkau DaVinci. Šiaip, kiek dabar iš pažįstamų dirba su Premiere'u, sako, krešina. Būna, nusproksta. Nesvarbu, ar kompas geros komplektacijos, ar ten viskas legaliai. Vis tiek nusproksta Premiere'as ir sako, daug kas net ir iš profesionalių tų montuotų, kiek pažiūri rinkoje, YouTube'ai pereina į DaVinci. Nemanau, kad čia man blogas žingsnis, turint omeny po Sony Vegas į DaVinci, visai neblogai. Tiesiog reikės dar pasidėti ne vieną ir ne dvi savaitės, truputį pasikeikti ir pramoksiu. Nors dar atvažiavau į Vilnių, bet Vilnius atvažiavo pas mane. Pradžiui, mes esame invalidai supakuoti. Prašome dokumentus. Už triukšmo taršą. Atsiprašau, mes taip sveikinamės, čia Kaunas, čia taip galima, sakė. Sveiki, sveikas Kaunas. Kaunas. O, pamatysit. Galvoju, reik vilniečiams parodyti, kur mes čia gyvenam. Kaimiečiam. Tuoj, parodysiu. Viskas čia bus gerai. Turim apšvietimą. Nu va, visas Kaunas. Vau, wow. Taikas ant trijų kryžių kalno, bet ne. Ten Akriukas va matosi. Akropolis. Akropolis, Rotušė, prieki Kauno grūdai. Žalgirio arena. Pelėdų. Pelėdų kalnas? Jo. Aš nesu čia buvęs. Aš ir tik buvau čionais, tik prieš pusmetį pirmą kartą. Bet čia gal kaip ir ant Gedimino pilies, žinai, vieną kartą per gyvenimą. Ir užtenka. Lipam. Sekanti turistinė vieta Kaune. Lemba, fontanas išjungtas. Bet va, tau yra ta kelias čia. Bet čia, žinok, kauniečiai gali tave... Ne, čia gerai, ger ženklus. Gerai. Čia vantinytė mano. Nekytė. Mano katytė. Čia. Jau manęs nebereikia. Tai va, čia turėjo būt fontanas. Šitą visą būna čia su spalbom, šokinėja vanduo. Čia kur mes vaikštam. Jo. Ne, nu čia ne, bet tenais va yra tos skylės. Tai ten vasara, kai šilta visur trykšta. Na štai. Na štai, mes atvažiavom į Akropolį, tik į toletą. Ne tik į toletą, į Zarą įsigiausiu. Zarą. Nes jis neturi kaukės. Man nefilmuokit manęs, kad aš neturiu, tai geinu, bet kažkai. Pareisiu taip baudžiamasis. Jūsų, pradėjau. Baudžiamasis. Akul čia toletai? Nu va, kaip Akropolis gražiai pasipuošęs. Super. Ne, o jei šiaip rimtai, tai rytoj dalyvausiu kakadų penktadienio filmavime. Ir nuo pietų
pirmą priduosiu Lietuvos rekordui popierius visus ir hardelį, o po to važiuosiu į filmavimą, kuris ten truks 3-4 valandas, nu apie 3 valandas kažkas tokio. Tai galvoju, gal kelnes nusipirksiu kokias nors, o ne šitas vienintelės, kurios turiu suplyšusias, nu ta prasme, čia toks stiliukas, bet pagalvojau, gal praverstų kitas kelnes, bet per vėlai susigrėbiau, tai važiuosiu susiplyšusiam. Peace! Ačiū. Peace. Gero kelio. Ačiū, tai susirašom. Neprisiplokit. Gero darbo rytoj. O tu dabar vairuoji? Žiedūnė rytoj 5-6 ryto būt radio centre. Taip. Good luck, good luck. Mes palaikysim oranžį. Jo. 10 kėlę. Ačiū. Čiau, bambino. Ačiū labai.